skamba taip neįtikėtinai, kad lietuvis gali tapti pasaulio čempionu. Čia būtų pasiekimas toks. Geriau boksuokitės be šalmo. Rimtai. Sunku abiem boksuotis lengvai, nes nu, abudu kovotojai, abudu vienas trenkia, kitas nenusileis. Nu, aišku, čia tikrai yra sunku. Ką vaikas gaus iš bokso? Vaikas gaus iš bokso. Seniau gal kažkaip buvo tas toks požiūris, va čia mergaitė, jinai nekovinga. Manau, visiškai taip nėra. Mergaitės dar būna kovingesnės už vaikinus. Aš susidalyvau porą atvirų ringų, kurie vykdavo Naujojo Vilniui. Naujojo Vilniuje dar vis buvo toksai rajonas, kur išgyvenimas. Jau nebe? Nu, mes, kaip sakyti, kovojam tarp klubų, fanai kovoja tarp klubų. Nu ir aš norėjau fiziškai būti stipresnis, būti geriausia. Tavo manimo geriausia kova visų vaikų boksą. Klubas, kurio nariai gaus labai daug ekskluzyvinės medžiagos. Aš kažkada tais, kai pradėjau investuoti apie nekilnojamą turtą, aš tikrųjų galvojau, kad tam, kad į jį pradėti investuoti, tai kaip minimum reikia jau turėti sukaupus kapitalą, na ir ten atitinkamai tada jau ieškoti kažkokių nekilnojamų turto objektų. Tai seminaras labai patiko iš tikrųjų. Kokia naudinga informacija, jame mačiau tai tiesiog konkrečias žinias, ką reikia daryti. Pasakyti vieną tokį labai naują faktą sužinojau dėl derybų. Tai čia toks labai praktinis ir turbūt jį įsisavinsiu visam laiką. Aš tai iš tikrųjų labai džiaugiuosi galimybę būti Zizos Academy nariu, nes kiekvieną dieną galiu pasisemti tikrai daug informacijos. Vien, sakykime, Facebook'e visi video. O tai reiškia, kad kol žmogus nesumokėjo jo visos žinios ir ką jis įmoka ir ką jis sugeba, visiškai net neįdomu yra. Nes jos įdomios tik tada, kai sumoka žmogus pinigus. Ir labai didžiausias iš tiesų pretenzijos kyla, kai mes nesuprantam pirmiausia savęs, nesuprantam, kaip reiškia meilę, nesuprantam, ko reikalavom, nes nu ko tau reikia. Nežinau, man kažko reikia, duok. Nežinau, ir dažnai tai moteris. Nežinau, tu nežinau, ko reikia, bet man kažko trūksta, tu atspėk, vat ir duok. Jie negimė pensininkais, jie jais tapo. Jeigu prekiaujate vietinį rinkoje, tikrai gali. Vieną kitą prekę gali įbį išimti. Bet niekas jūsų neblokuos. Kadangi narystės jau nemažą laiką, tai jo, tikrai verta. Pasakysiu taip. Tave pasiūlė, parekomendavo mūsų draugas Antanas. Antanai, linkėjimai, jeigu žiūrė. Linkėjimai, Antanai. Pradėjau šiek tiek, galvoju, paguglinsiu, šiek tiek namų darbų padarysiu, žinai, kad bandau įsivaizduoti tokius svarbiausius momentus savo gyvenime. Įvedžiau, Aleksandras, nieko Google'as neišmeta. Ta prasme, tiesiog nieko neišmeta. O gei, užeinu į Facebook'ą, tavo ten gyvenimo žymiai yra daugiau. Yeah. Mačiau, kad visai nesiniai vat, buvai Japonijoje. Yeah. Ką ten veikiai papasakok? Turiu tokį bičiulį, jo vardas Paša, jis irgi yra kaip tik treneris. Su juo jau buvo pažįstamas daug 10 metų ir vat kažkaip tie mūsų keliai susijėjo ir kažkaip jie vis neišeina. Mes jis taip palaikom ir dabar aš tikrųjų daugiau bendraujam. Praeitis metais buvau pas į Tailandę, jisai Muay Thai sportuoja, jis jau dabar bijau sumanot ketvirtus turbūt metus iš eilės važiuoja į Tailandą, semtis ten patirties. Nu ir jis čia turi Vilniuje savo salę, tai va. Ir pasiūlė, sako, man sako Aleksandrė, sako važiuojam į Japoniją, nes jis ten yra buvęs jau keletą kartų, sako, tau labai patiks, nu aš sakau, varom. Tai va, ir šių metų sausio mėnesį buvom Japonijoje, buvom 2 savaitės. Ką ten darėt? Tiesiog. Ai, paturistaut. Visiškai taip grinai, pabūti Japonijoje, tai tikrai sužavėjo šalis, kažkas tokio kito, visiškai kitas pasaulis, bet tik iš gerosios pusės gal, kad jie tokie nebijo būti savimi. Ir tas pats pagrindinis, koks toks įspūdis pasidarė, aišku, jeigu pradėtum ten gyventi, turbūt nu, daug visokių išlystų tų dalykų, kokių prasme, pas mus čia atrodo, jeigu gyvenu, paaiškui, kitoje šalyje ir matytum Lietuvą, blemas, sakytum, čia viskas taip, nu kitaip, čia viskas. Mhm. Tai vat koks pagrindinis toks įspūdis, tai kad jie
labai gerbia vienas kitą. Yra ta didelė pagarba, kad aš iš tikrųjų va, tas 2 savaitės, kai buvom, tai tu nelabai gauni to negatyvo iš aplinkinių žmonių, nes, nu, tiesiog nėra to gal tokio didelio teisimo kažkokio, kad, nu, va, už tave kaip tu atrodai, ar tu apsirengęs, ar tu ten su ūsais, ar su barzda, aš pas ūsus turėjau, bet šiandien čia aš jokauju, aišku, bet, nu, taip tiesiog, visi gyvena savo pasaulis, daro tą, ką jis daro. Bet taip, aš manau, yra dėl to, kad jau žiauri daug, ten, nu, tas tokį, mes to aplink tokį buvom. Tai ten, nu, milijoninis miestas, daug milijonų, 10 milijoninis miestas, virš 10 milijonų ten. Jų ten tankis tiesiog neįtikėtinas. Tiesiog neįtikėtinas tankis. Tai. Tiesiog, jeigu ten pradėtum vienas kitam kažkaip trukdyti ar kažkur, tiesiog, nu, neištvertų. Didelis ten tankis tikrai ir tų žmonių daug. Tai va, buvom ir džymose, buvom bokso džyme užsukę pažiūrėti, Muay Thai džyme buvom užsukę pažiūrėti. Japonai kuo užsiminėjo? Pas juos buvo tas praidas prieš tai Bushido, nu, teatras ir ten, pusiau teatras ir tikras teatras. Mūsų tautietis Remigijus Morkevičius buvo vienu metu iš viso ten, žvaigždžių žvaigždė. Blemba, amžinatilis. Bet iš gerosios tarps nepusės jis toksai, nu, ten tikrai talentingas sportininkas, tai va. Kaip pas juos su boksu? Boksuojasi šis Japonai? Jo, boksu. Kur jūs galima pamatyti apart olimpinių žaidinių? Yra ten lygų, yra ir profesionalų kovos, ledo ritulis Japonijoje yra, po to yra pats populiariausias sportas numeris vienas yra beisbolas. Taip, pas visų. Ir jie netgi, man atrodo, su amerikonus gal netgi yra kažką laimėję prieš kažką, kai ten, nu, aš čia bijau teikti kažką, bet aš ką ten nupirdau. Beisbolas, nu, va čia tokios, tos gal snowboardas labai, ekstremalų sportai tikrai labai populiarus. Nu, ten driftas pas jo sumo. Jo, sumo yra. Tie sumo patys kovotojai važinėja metro tam pačiam su šlepetėm. Ir su... Rimtai? Matėt kovotojus? Nu, jie nėra ten tokie, kaip, nu, kaip, kiekus mes matėm, tai su tais halatais vaikšto su šlepetėm ir... Bet... Ne, nėra tokie. Netankai. Tvirti vyrai tokie. Nu, nėra jie perdėto to svorio ar viršsvorio. Tvirti vyrai, aišku, jie tokie su pilvukais, bet, nu, matosi, kad jie sportuoja ir ten, ir gal netgi salėj, tai pačioj ištanginiai kažką daro. Nu, aš kiek iš šono mačiau, tiek galiu pasakyti. Kuo skiriasi, o tu iš karto užėjot, pavyzdžiui, bokso salę, kuo skiriasi nuo mūsiškių, nuo europietiškų salę? Kuo skiriasi gal, kad... Aišku, ten visi lengva svoriai, ten didžiausias svoris 55, tai aš ten... Didžiausias? Nu, maždaug, 75, 81, jo, tai va. O šiaip tai, nu, į tą salę įranga gera, ta prasme, pas juos visą. Aš pas įrangos atsivežiau iš ten, tos pačios atsivežiau, nes yra vienas geriausių pasaulio pirštinių, nu, kaip geriausių brandas, pasaulinis topinis, tai yra Winning, tokios vadinamos. Jos gal nėra labai išreklamuotas, kaip, pavyzdžiui, kokie Verlastai, ar ten, kur Floydas Mayweatheris kovoja su pirštinėm, tokios blizgančios būna, arba neblizgančios Grants. Tai, bet jos yra, va, visi topiniai sportininkai, treniruojasi su šalmais, bondažais, pirštinėm, letinas treneriai naudoja būtent Winning, nes jos yra gaminamas rankom, jo aišku kaina yra ganėtinai didelė, nes ten pirštinės, jeigu siūstis iš tai apie 400 eurų pirštinės. Tai. Ktu na, fik, čia japoniškas brendas? Jo, japoniškas brendas, jos aišku gamina ir Amerikoje tokius, nu, ir Amerikos, kaip pasakyti, skyrius ir japoniškas, aha. Ne Amerikos, jos jai, tai va. Klausyko, ko, nu, tu prasme, kuo jas tokios ypatingos? Nu, tas pats Everlastas, nu, aš įsivaizduoju, kad jos tikrai geras. Nu, jos, žinai, vat, kaip pas japonas, daug kas yra išbaigta iki galo, tai vat, tos pirštinės gal irgi išbaigtos iki galo, jos rankom siūtas, taip, kruopščiai iki galo išdirbtos, gal tas toksai ir jų ypatingumas, ir kad jos kokybiškas, realiai, gaminamas iš labai gero materialo, medžiagos, tai va čia ir patogų rankom, labai patogų rankom, nu, lengvos plus, pirštinės tai čia jau svoris ten pagal to, kokį nori, bet pavyzdžiui, šalmai lengvi, tas pačios letinos lengvos, nes kuo lengvesnis, tuo geriau, su šalmu irgi, kuo lengvesnis šalmas, tuo sportininkui geriau, nes sunku šalmas, jisai didelį traumatizmą gali padėti, nes galva tampa sunkesnė ir jinai greičiau skrenda, tai reiškia, jie gali daugiau skaudėti, tai va, kuo šalmas turi būti kuo lengvesnis. Jeigu jums treniruoti duoda sunku šalmą ir jūs einat boksuotis, geriau boksuokitės be šalmo. Rimtai. Sunku šalmas, šlapias, tai jis, nu, šunkus toks, nu, kuris jau sveria, jis gali tik taip blogiau dar netgi padaryti. Nes... Bet šalmą, nu, duoda kada? Sparingo metu ir jeigu yra mėgėjų lyga? Nu, kaip yra. Šalmas yra sparingo metu dėl to, kad nepraskirstant tokių... Nosias nesulaužiat. Nu, jo, čia jau jeigu yra su apsauga, tai kad čia... Taip. Jo.
Bet yra išskirti tos tokius dalykus. Profesionalų boksas ir tas mėgėjų boksas, aš gal, nu, kaip nevartoju šitos, kaip pasakyti, saugos, aš labai mėgstu vadinti olimpinis boksas. Taip. Tai olimpiniam bokse iki 2012 metų olimpiadose buvo, ne 2012, iki 2016 metų, 12 metų olimpiada buvo paskutinė, kurioje buvo boksuojamasi su šalmais jo. Tai dabar yra boksuojamas be šalmų, bet tik tai vyrų kaip pasakyti, amžiaus grupiai. Jaunimas boksuojasi dar visų šalmais, moteris boksuojasi su šalmais, jaunučiai su šalmais, jauniai su šalmais. Tai va, o vyrai boksuojasi be šalmų. Tai va, treniruočių metu ir jaunimai, jauniai, moteris boksuojasi su šalmais. Olimpiniam boksui. Papasakok apie savo karjerą. Tu esi, tau dabar kiek metų? Tau 30 yra? Nėra. Ne, 26 metų, suėjo prieš porą savaičių. Tu dabar pats boksuojas ar tik tai treniriauji? Dar gruodžio mėnesį dalyvavau turnyre Lenkijoje, dar toks, nem, čia Kilce vyko toks turnyras, šiaip tokio Lešek Drogoš, olimpinio čempiono turnyras. Tai kelintas aš likau trečias. Nu, prizinę vietą pasiėmiau, bet toks ir buvo tikslas, patirtis. Tikslas buvo patirtis, nu, pravest kovų, aišku, pasižiūrėti, kaip kiti treneriai dirba, kaip boksininkai, nu, čia jau paskutinių iš tikrųjų vat, metų, tokių vat, nuo 15, nuo 16, gal jau vidurio, tokias jau kaip tikslas, kam varžybas važiuoja, tai važiuoja dėl patirties, kad man būtų naudinga kaip treneriui. Kodėl? Kodėl nustoja siekti kažkokių aukštumų kaip sportininkas? Jeigu, nu, kaip svarbu, manau, pripažinti tokį dalyką, gal kad nesu genetiškai labai tinkamas tam tai sporto šakai, bet čia aišku. Čia visą laiką yra pasiteisimas, visą laiką galima rasti pasiteisimą, galima taip pasakyti, bet... Nu, reikia žiūrėti tiesą į akis. Jo, bet realiai mano psichomotorinė reakcija nėra tokia greita, kokia galėtų būti. Tai reiškia, aš netaip greit suvokiu tos visus, kaip pasakyti, veiksmus, kokius reikia atlikti. Nu, aš suvokiu, aišku, juos, bet, ta prasme, tas sportininkas, kuris turi greitesnį psichomotorinę reakciją, jis greičiau masto, jis greičiau atlieka, greičiau sujungia ten kojų, rankų darbą ir greičiau gali atlikti, pabėgti. Aš, aišku, irgi tai atlieku ir man ten, aš ir laimiu tose varžybose, bet, nu, tas lygis nėra toks aukštas, kad aš galėčiau eiti iki top, iki jau pačio viršaus. Nu, dar greitosios raumeninės skaidulos galės nėra tokios dominuojančios, aišku, jų yra, bet jos nėra taip dominuojančios. Nu, bet čia yra ganėtinai susiję dalykai, tos greitos raumeninės sąlygos, psichomotorinės reakcijos greitis. Aš va šitos dalykus sužinojau, kai magistrą pradėjau mokytis. Vat, edukologijos universitete pasibaigiau bakalaurą ir pradėjau magistrą mokytis. Tai vat, dariausi tyrimus su savim, tyriau boksininkus, tyriau savo kolegas, kai tarp kitko, irgi sunkiasvorius boksininkus. Tas visas, tai... Papasakok, kas tai per tyrimas, kaip tu tai darai? Tai edukologijos universiteto laboratorijoje tyrimai, vat, su profesorių pagalba, Skernevičius ir Milašiaus, tokie du profesoriai yra, jau tokie veteranai visiškai, kurie daug metų jau ten dirba. Ir jie tyrimai, tai psichomotorinė reakcija, riešų jėga, tai turi didelį įtaką iš tikrųjų smūgių, nes kuo stipresnis dinamometrinis toks yra aparatas, tai paimi ir spaudi jo ir rodo, kiek tavo suspaudimas yra. Tai ten, pavyzdžiui, man yra apie 65, nu, čia yra toksai vidurkis. Bet jeigu tas didelis suspaudimas, tai vienas ir greitų skaidulų gali būti daugiau ir, nu, šiaip, ta tokia yra didesnė fizinė jėga iš prigimties. Atrodo, iš vis apie nieką, ne? Nu, ta prasme, kaip smūgis. Jo, bet tai turi didelį įtaką, yra, nu, dinamometras tas. Tam, pavyzdžiui, kanoistai yra olimpinė rinktinė, žinau, kad 90 išspaudžia, nu, čia daug tikrai, čia vienetai tokių žmonių, kur tiek. Tai va, ir po to, nu, ten, aišku, plaučių tūris, atsistatymas, vaudumaksas, deguonės, kiek galima deguonės pasisavinti, kiek organizmas sugebė deguonės pasisavinti per minutę, kad atsistatyti. Nu, čia jau tarp raundų tas reikalingas treniruotėse, tas vaudumaksas. Po to anaerobinis pajėgumas, tai čia, į, nu, boksas. Ataka, atsitraukimas, kad intensyvumas keičiasi, jisai aukštas, žemas ir kad, nu, ar gali dirbti tokiuose, žinoma, greitosios skaidulos, šuoliai, tai va tie tokie tyrimai ir nu, juos sudaraisi, žiūri lygini su kolegų duomenim, lygini su kitų šalių sportininkais ir gali atsekti, ar pavyzdžiui, ten tavo aukšti rodikliai, kur tavo rodikliai aukštesni, kur tu gali patubulėti. Nu, bet aišku, svarbiausia yra ta psichomotorinė reakcija labai žiūrėti, nu, bent jau treniruojant ir vaikus, iš tikrųjų būtų gerai pasižiūrėti, va, vaiką leidi į sportą,
aišku, ten jeigu vaikui 10-11 metų ten iš jo norėt, kad jisai ten būtų jau žiūrėti į vaišį, bus olimpinis, ten, aišku, čia yra gerai, bet nu, aš manau, svarbiausia pradžiai žiūrėti, kad jisai būtų žmogum, o po to jis jau, jeigu norės, jisai taps ir olimpiniu, ir bet gerai būtų tos vaikus ištirti, kad pasakyt, nu, šitą gal sportą šaką, gal pabandyk, vat, pavyzdžiui, ilgų nuotolių bėgimai, pabandyk ir klaimą, gal tau tai irgi ten patiks, bet tu ten ištvermės ten didesnis to potencialas tiesiog, o tu šitoj sporto šakoje tau bus tiesiog labai, nu, kaip, tu pasieksi kažkokias, bet tu ten galėjai čempionų netapsi, sakykim taip. Jo, tai va. Tai va tokia nuomonė. Klausyk, bet tu kad pradėjai sportuoti labai labai anksti? Nu, nėra kad labai anksti, boksas pradėma, nu, žinai, yra, vat, pavyzdžiui, mūsų šitie boksingai tokie kaip Evaldas Patrauskas, tai jis iš viso nuo 8 metų pradėjo, nu, bet jisai vat, iš Šilutės dar jisai tokį turi bičiulį, jie dviesi, aš kiek jos, nes jie mano metų iš tikrųjų yra, tai atsimenu, tokia Edgaras Kurdelis toks, tai vai dviesi, žinau, kad pradėjo Šilutė ir jie, man atrodo, nuo 8, nuo 9 metų, jie labai anksti pradėjo iš tikrųjų. Ir dar dabar iki dabar sportuoja būtų, tai tikrai daug metų. O aš pradėjau 15, iš tikrųjų, ganėtinai, prieš tai lankiau akademinį irklavimą. Lankiau tinklinį kažkada šiek tiek, bet čia toksai, akademinis irklavimas buvo pirmas toksai sportas, kur veikla, kur aš eidavau kiekvieną dieną, nuo pirmadienio iki penktadienio, man toks patikdavo ir būdavo įdomu. Ir kažkaip, nu, bet kažkaip aš, nežinau, nesudomino manęs, nes kažkaip gal negalėjau, nežinau, treneris gal nesudomino pilnai, nu, bet čia irgi, nežinau, tiesiog. Ne tavo tiesiog buvo, turbūt ir viskas. Gal ir mano, bet tuo metu man nebuvo įdomu. Dabar aš, nežinau, dabar įdomus sportas, sunkus sportas, iš viso žvėriškos jėgos reikalavimas, žvėriškos ištvermės reikalingas. Bet mes sėdim bokso salėje, reiškia, čia tavo, žinai. Jo. Tai va, o po to, nu, aš pradėjau 15 metų realiai, pradėjau dėl to, kad buvau toks įdomus jaunuolis, buvau, kaip jau pasakyti, pietų keturi tokia yra, pietų keturi čia, jinai dar dabar yra, čia yra Žalgirio futbolo fanai. Buvo Žalgirio futbolo fanas, nu ir nu, mes, kaip sakyti, kovojom tarp klubų, fanai kovojo tarp klubų. Nu ir aš norėjau fiziškai būti stipresnis, būti geriausiai, kad nu, mokėti, kovoti. Aišku, ten su pagarba tu irgi kovoji, tu nėra taip, kad tu ten ateini gatvės kažkokios muštynės. Ne, su pagarba viskas yra, bet nu, mes ir aš norėjau būti stipresnis ir atėjau į boksą. Nu ir pradėjau sportuoti boksą. 2-2-7 mes jau pradėjau, mes iš tikrųjų su fanais sportuodavom, treniruotės darydavom tas ir nu, vat, aš galvojau, kad reikia dar papildomai eiti, nes neužtenka vien tik treniruošti, mes ten vasarą Vingio parke treniruodavom, tai čia jau 11 metų atgal, jo. Nu ir po to vien kart buvau karo akademijoje, pas Jucevičių tokį trenerį, bet čia porą kartų, porą kartų buvau treniruotėse, po to išėjau ir 2008 metais atėjau pas savo trenerį. Atėjau pas savo trenerį 2008, tai man treneris Vladimiras Gaibelis, aš pas jį atėjau 2008 metais. Metus atsportavau taip tiesiog paprastoj grupėj. Ir nuo 2009 metų jau kažkaip man treneris sako, ateik pabandyti į varžybinę grupę, nu, kad jau gali bandyti. Aš susidalyvau porą atvirų ringų, kurie vykdavo Naujoje Vilniuje. Naujoje Vilniuje dar vis buvo toksai rajonas, kur išgyvenimas. Jau nebe? Nu, dabar kitaip, dabar jau kiti laikai, bet tada važiuodavo į tą Naują Vilnią, tai toksai... Atsipalaidavot. Ne, nu, bet tiesiog įdomu, tai tokie laikai. Nu ir ką, ir aš tada jau iš futbolo fano pasidariau tokį, kaip sakyt, bičiuką iš rajono. Su treningais skusta galva ir, nu, bet viskas čia yra normalu, tiesiog. Kaip sakyt, evoliucija vyko. Tai va, ir važinu, vat, sakau, pasidarau porą kartų, ne porą, gal 4 kartus šituose atviruose ringuose. Tai ten buvo toks vienas varžovas, su juo boksuodavosi, vieną kartą laimėjau, kitą kartą pralaimėjau ir buvo neaišku, kur įimti jaunimo čempionatą Lietuvos. Nu, bet jisai susirgo, jį norėjo įimti, dėl to, kad aš jam buvau pralaimėjęs paskutinę kovą. Ir jį norėjo įimti, bet jisai susirgo prieš Lietuvos šį metą ir paėmė mane į Alytų, tai aš nuvažiavau Lietuvos čempionatą 2009 metais ir tada tapau Lietuvos čempionu iki 91 kilogramų jaunimo. Nu ir tada vat prasidėjo ta visa tokia, kaip ir mano, kaip boksininko, ta tokia karjera. Tai po to ir Lenkijoje, Vokietijoje, visokie turnyrai, bet iš tikrųjų, ką aš noriu pabrėžti, kad aš iki kokių 2013 metų pas mane buvo, nu, aš iš viso tai dariau dėl to, kad daryt. Varydavau tas treniruotės, net nelabai suprasdavau, nes kažkaip aš lyg bandydavau ir, nu,
Čia irgi nieko aš lyg ir nekaltinu čia kažko. Gal treneris tiesiog kitokio šiek tiek požiūrio buvo negu mano požiūris. Ir 2013 metais aš tokio kaip ir trenerį, lyg ir pasikeitė jis mano ir aš su juo daugiau pradėjau bendrauti. Jis laik būdavo taip pačiai salė, bet aš tiesiog jo daugiau pradėjau klausyti. Ir pasikeitė man tas požiūris iš tikrųjų į tą visą sportą, nes aš daugiau pradėjau daryti basics, fundamentals, tai jeigu čia kaip angliškai išsi bazinių pratimų, nes aš kitol nelabai iš tos bazės turėjau, aš atėjau, nu kažkaip taip lyg viską. Viskas ir man turėjo lyg ir automatiškai gautis, nes, nu, kai tu esi talentingesnis, tai tu tai tau ir automatiškai gaunasi, o aš to talento gal neturiu tiek daug. Tai vat, kai aš prisiminiau tą bazę, pradėjau mokytis bazę, aiškintis, man pradėjo viskas aiškėti. Tai, nu, dar aišku, irgi psichologiniai aspektai, vat, ant to nei kiek nedirbau, kai buvau jaunesnis, viso man atrodo, kad čia psichologinis turi fiziškai sportuoja ir viskas. O išeidavau į tą ringą ir toks kartas net nelabai supranti, ką darai, eini ir muši tiesiog, nelabai susikontroliuoji. Nu, bet po to šiek tiek brestant, va, sakau, atapau po Baltijos čempionate, finalistas buvau, nu ir kažkaip prasidėjo tie visi tokie mano, kaip praskaiti, dalyvavimas daugesnis, didesnis ten. Lietuvos čempionato suaugusiu tapau prizininku, po to važiavau, va, sakau, dalyvavau Rusijoje, ten naftos pasaulio šalių taurė, čia ganėtinai toksai, jisai aukšto lygio turnyras, tai va ten tapau trečią vietą, jo bronzą, po to Baltarusijos atvirame čempionate buvo antras, Karpačiausko, nu, tokį, kaip pasakyti, tą turnyrą tarptautinį išlošėsi su Lenkijoje irgi, sakau, turnyruose. Bet klausyk, tu sakai, neturėjai pakankamai talento, bet kas tada? Sunkus darbas, atsidavimas, nuoseklumas? Gal tas toksai nuoseklumas ir gal tas... Aš nesu aukšto ten labai lygio, kaip sakyti, tas sportininkas, kažkoks, kuris ten, kaip pasakyti, turi talentą ir gali varyti ten į tas, bet aišku, kiekvienas gali dar didesnį potencialą iš savęs paimti, bet aš tiesiog gal tas charakteris tos, kad nu reik dar, nu aš kažkaip nemečiau, todėl, kad man atrodo, nu, dar pabandysiu, nu ir visą tai išsivystė, kad nu, vis tiek man parodė tas boksas, kad tu gali ir išvažiuoti pasaulinio lygio turnyro su to boksininkais boksuotis ir kad, nu, tu ten rinktinės darys, gali būti suaugusiu, nu, ta prasme, tu gali, bet jis lyg man tas boksas ir sakė, kad tu gali, bet tu gali kažkur kitur daugiau gal, tai tas kažkur kitur daugiau, aš kaip mano toks vis laik, mano kaip vizija, aš 16 metais labai, nu, ten buvo tokie, kaip aš vat, kaip jisai, Naftos šalių buvau prizininkas, Baltarusijoje, Karpačiausko, nu taip kažkaip viskas pradėjo eiti, laiminėti kovas, pradėjau, prisirinkau tų kovų, nu ir kažkaip 16 metais labai norėjau išlošti šitą Lietuvos čempionatą, smargiai susirgau gripu prieš pat varžybas, bet vis tiek su temperatūra boksavausi, vieną kovą laimėjau, antrą kovą pralaimėjau tokiam, irgi savo pastoviam priešininkui tokiam, jisai yra iš Kauno, dabar iš Tauragės, pato iš Kauno, Prišmadas toksai, tai vat, jam pralaimėjau ir aš tais metais buvo atranka į olimpiadą. Nu, aš kažkaip galvojau, gal vat, man irgi pavyktų kažkaip gal nuvažiuoti, nu, bet tais metais nepavyko. Nu, ir kažkaip po to viskas vystėsi, kad gal aš supratau, kad gal aš kažkur kitur galiu save realizuoti kaip žmogų, kad ne gal kaip atletas, tą patirtį, kurią aš pasisėmiau ir kad nusprendžiu, kad aš dar turiu rinkti patirties kaip boksininkas, toliau važinėti, varžybas, matyti, bendrauti su kuo daugiau žmonių, gal va tiesiog paprasto atostogų metu irgi važiuoti į kitą salę, kažką pasižiūrėti, pabendrauti, nu, tiesiog pakalbinti, nes tai irgi yra, tai tu renki tokį kaip savo žinių bagažą, mano nuomonė. Tai va, ir kad su tą olimpiadą, pavyzdžiui, tu gali naužiuoti kaip treneris, kaip sporto funkcionierius, nu, ta prasme, tų kelių yra ir vis laik, aš manau, reikia bandyti stengtis iš pozityvios pusės žiūrėti, kad tu gali iš kitos, per aplinkui kažkur kitur apeiti, ne tiesių kelių, o gal per dešinę, gal per kairę. Bet pusė ten pat. Jo, iš dalies jo, tai va. Klausyk, kada tu supratai, kada atėjai į sporto salę, gerai, kad pasakėjai, prisipažinai, sakykim, dėl kokių priežasčių, dažniausiai sako, nepasitikiu savim, norėjau patikti merginom. Man merginos dar tikrai nerūpėjo, kai man buvo 15 metų. Nu, aišku, rūpėjo, bet kad ten patikti merginom, aš ten nebuvau kažkoks ten simpatiškas, ten 15 metis. Toks buvau piktas ant pasaulio paauglys, kuris norėjo kažkam kažką įrodyti. Nu, ir ėjau į tą boksą, norėjau mokėti muštis. Nu, aš simu, mėlynas vaikščiojau, nu, bet man patiko, man toksai, kad, nu, tas toks lyg, nu, bet čia irgi. Berniukas augo, nebūtinai berniukas, mergaitės dabar, ne dabar, visą laiką jos tokios pačios buvo, bet... Ar šios jos? Tiesiog seniau gal kažkaip buvo tas toks požiūris, kad va čia mergaitė, jinai nekovinga. Manau, visiškai taip nėra. Mergaitės dar būna kovingesnės už vaikinus, vaikinai būna kovingesni už mergaitės, visi mes esam vienodi.
Tai čia irgi mergaitės būna to, tikrai kovingos ir geros boksininkės, geros sportininkės, aplamai atletės, tai va. Papasakau, kada tau boksas tapo kovos menu? Kada jisai tavęs išmoko, kad gatvėse jau nebereikėtų muštis, kad tai yra menas, kad tai yra šachmatai savotiškai, kad čia reikia galvot, mąstyt? Nu, jisai, kai pradėjau dalyvauti varžybos, iš tikrųjų, pradėjau suprasti, kad čia nėra taip, kad tu turi gerbti, ta pagarba turi didelę būti savo varžovų, jog nu, tu tiesiog negali to naudoti kaip kažkokio, nu, kad aplamai, nu, savigina žinoma, bet nu, kad naudoti to kaip kažką, kad, kad pasirodyti stipresniam už kažkokį kitą žmogų, tai čia, nu, čia toks, aš visą, nu, tai nėra stipraus žmogaus, kaip pasakyti, nu, juk netame esmė, kuris fiziškai stipresnis. Jeigu būtų taip, kad tas, kuris fiziškai stipresnis, tas stipresnis, tai aš manau, mes greit labai išnyktume visą visuomenę. Nu, mes dabar kitaip biškį matuojam, kuo daugiau pinigų turi ir įtakos, tuo tu ir valdai, nu, tas yra. Šitiek kitaip. Gal jo, bet čia aš manau kiekvienas skirtingai, bet aš manau prieš patį save būti teisingam, mano bent jau požiūrės, prieš patį save būti, pačio savęs neapgaudinėti savo pačio vertybių, kokias tu esi tas pamatinės vertybės, kokias tu tėvai skiepė, kokias tavo aplinka tavo, jeigu tu jų kaip nepažydi, nepamini tu savo pamatinį savo vertybių, aš manau, turėsi gal stiprus tas žmogus, nes stiprus tiesiog nu, dorai gyvenantis. O čia kiekvienas skirtingai, kiekvienas per religiją, tai mato, tai irgi yra labai gerai, kiti mato tai per patį save, kiti, nu, per dar kažkus kitus dalykus, tai va. Bet aš žinai, ką pasipėjau, aš pasipėjau, kad kol tu, žinai, nori būti geriausio, tol tu ir nori kažkam kažką įrodyti ir galvoji, kad čia aš stipresnis, jeigu ką. Bet kada tempi geresnių, tu galvoji, kad blemba, reikia kitiems tai perduoti, reikia kitus padaryti stipresnius. Ir tada prasideda, noriu pamokyti kažko, iš gerąją prasme padėti kažkam, žinai, kažkokį tai patarimą duoti, dar kažką. Tu sakėjai apie tai, kad apie užsispyrimą, žinai, ir aš pasižiūrėjau tavo Facebooką, nu aš pamačiau, kad tu esi žiauriai užsispyręs. Lietus, tau turbūt netgi smagiau, sniegas tau smagiau, užbėgti, padaryti atsispaudimų, dar kažką. Tau at, kuo prastesnės sąlygos, toks jums, kad tau tuo yra įdomiau ir geriau. Jo, nu iš tikrųjų įdomu kažkaip savo įrodyti, kad tu gali tada, tu gali, gal ką tai duoda, aš nežinau, aš bandžiau vat, aiškintis, kodėl, nes kai tu jautiesi stiprus, nu kad tu vat, gali tokių, bet kada gali, nu tipo, aš bet kada galiu padaryti ten, nu, nėra skirtumo, aš prieš patį save, tiesiog, aš aišku, svarbiausiai nekenkti niekam, tiesiog, nu, tos ne, jeigu tu niekam nekenkti, tai yra viskas okei. Ten, ar pasportuoti, ar kai šalta, nu, įdomu, tiesiog daryti to, ko kiti, nu, čia aišku, kai to, ko kiti nedaro, bet tiesiog prieš patį save, malonu būti stipriu, nes kai tu stiprus, tu jautiesi laisvas, o laisvas jausmas irgi jis yra gerai, aišku, tas, pavyzdžiui, kaip dabar skaiti, va, tu ten, skaiti, sako, va, čia į Facebooką dedu, ten tas. Bet mums svarbu dėtis, mums svarbu yra dalintis, mums svarbu yra, aišku, svarbiausia, kad nebūtų kraštutinumų, bet mums svarbu būti yra pripažintiam, aš nemeluosiu, man smagu, kai man deda tos laikus, nu, bet ir tu matai, kad jie nuo širdus laikai, nes tu jau tiesi pripažintas, ar kai žmonės tave gyrė, nu tikrai smagu, nes mes, mums visiems tai yra svarbu, tai gal, nu, ne visi drįsta tai pripažinti, aš tai tikrai, nesakau, nematau nieko tame blogo, tik svarbiausia nepersistengti, aišku, jeigu tu vis laik, tik dedi kiekvieną dieną ten tos, nu, bet čia irgi kiekvienas žmogaus reikalas. Ar man tai tikrai netrūkdo, tegul žmonės deda kiek jie nori. Tai va. Visai nesnei buvai tokiam susitikime, galima sakyti, kur pasakoja apie tai, kaip svarbu nuo mažens ateiti į sportą, kaip būtent, kodėl boksas, kaip boksas. Papasakok, o tavo žiniai, įsivaizduokim, kad va šitoj salėje sėdi 100 jaunų tėvų ir jų ten vaikams nuo ten 7 iki 12 metų. Jūs kalbate apie olimpinį formą. Taip. Papasakok, ką tu jiems pasakytum, kodėl jie turėtų pasirinkti boksą? Aš manau, visi pirma reiktų akcentuoti, kad reiktų bandyti savo, kaip pasakyti, aišku, čia ir kiekvieno tėvų reikalas, bet bandyti savo atžalom, skiepti tą požiūrį į tai, kad sportas yra ta pati higiena, kaip ten, nežinau, dantis valyti, ar kaip, kad reikia kažkuo, nu, kaip reikia irgi, nu, bet būtų gerai, kad žmogus domėtųsi, ar skaitytų knygas, ar kažko domėtųsi, nu, save kažkaip tobulintų. Aš sakyčiau, žinok, reikia, nes jeigu, sakykim, galbūt, tada mes matom tokią pūvančią bendruomenę. Taip, reikia, būtent. Tai va, tai kad reikia domėtis, reikia skaityti ir kad tai sportas irgi yra ta pati higiena, kad tu turi savo kūną prižiūrėti ir jį mylėti, tas pas kaip ir mytyba, nu, aišku, kartais vis laik būna, mes tiesiog viskas užkniso ir tu tiesiog pasidarai savo, nu, užkniso tiesiog viskas, aišku, irgi bandyti neįti tos kažkas numus, nors ne visada pavyksta, bet
Ir bet šiaip bandyti tą režimą palaikyti. Ir žmonės, kaip sako, tu kiekvieną dieną sportuoji. Nu, kas yra tas sportuoji? Nu, kiekvieną dieną, aišku, žiūri, jauti savo kūną, ar jisai nėra pervargęs. Aišku, kartais būna, kai ir pervargęs, sportuoji. Pats daug neteisingų dalykų darai, dėl to, kad eksperimentuoji, nėra viskas ten daroma. Pavyzdžiui, treneriai, kitam tu duodi, tu jau atrenki, tu jau supranti, kad tai yra gerai, kad tą galima žmogui duoti, to negalima, o sau tu, nu, tu gal kartais tokį kaip ir bandai. Visada taip. Nu, tiesiog ant savęs išbandai, savęs ne taip gaili, nes nu, kažkaip, nu, savęs negaili tiesiog ir viskas. Nors kartais gal labiau reiktų, bet nu, yra kaip yra. Ką vaikas gaus nu, iš bokso? O vaikas gaus iš bokso? Nu, aišku, bendras fizinis pasirengimas. Po to supras, kad kitą žmogų reikia gerbti, nes nu, tai yra, kaip pasakyti, tu gali ringę kovoti, bet tas boksas nėra kaip muštynės, jis yra kaip šakmatai, tu ėjimais. Tu paruoši tą veiksmą galvoj, gal išmoks paruoši, va, kaip sakau, tu paruoši veiksmą, tu jį atlieki, tu paruoši, tu jį atlieki. Tu neatlieki veiksmo iš karto, nes jeigu tu eini, bet kaip muši, tai tas veiksmas yra ir bet kaip atliekamas. O jeigu tu jį paruoši mintysi, žinai, kaip jisai sukoordinuojamas, kad ten iš kojų muši, kad suksi pečius, nusilenksi, aš taip ten prieš tokį boksingą, taip boksuosiu, nu aišku, mažiem vaikam tai ten šiek tiek kitas tas. Bet irgi nuo to viskas prasideda. Tai vat tas toksai, kad, kaip pasakyti. Pasitikėjimas savim, bendraminčių kažkoks, sakykime, klubos draugų gali susirasti, nesibastys gatvėj, nepradės rūkyti. Confidence pasikeltas, jeigu angliškai taip, tavo pasitikėjimas savim bus didesnis, ta prasme, nes vis tiek, tu sportuosi, tu, nu, aišku, ta tokia vis tiek boksing, nu, dabar boksas sportuoja visi, ta prasme, nu, ne tai, kad visi, dauguma, daug žmonių, tai aš nežinau, irgi tokia kaip, nu, kaip pasakyti, bendruomenė, ta tokia prie bendruomenės tašina dalis bus, nu, ir tu tiesiog gal domėtis daugiau pradėsi tą sporto šaką ir pamatysi, kad daug, kad boksininkai nėra tie žmonės, kurie eina ir ten gatvėse mužasi su kažko, kad buvo daug tokių žmonių, kurie yra įdomus labai ir iš viso pasaulio, kad tas boksas yra sena sporto šaka, jinai realiai atsirado, kaip pasakyti, jinai atsirado antikos laikais, čia, kai ten pirmos olimpiados, po to jinai atgimė vėl 19 amžiaus pabaigoje Didžiojoje Britanijoje. Tai, kad jinai yra sena sporto šaka, realiai ne, visų kovos menų kaip tėvas, ne, vat, bet realiai... Bet anksčiau tai būdavo labai prestižiškas sportas, jo. Labai, bet dabar prasideda tie visi, taip vadinami, trash talkai, ir aš manau, kad jie iš tų, sakykime, džentelmenų, kurie boksuojasi, jie kažkaip blemba juda link laukinių. Aš suprantu, kad reikia parduoti bilietus, reikia parduoti tas transliacijas. Bet tai jau... Nu, bet kas yra daroma, tas pas Mayweatheris, ką daro? Nu, jis nėra džentelmenas. Yeah. Kaip ir sakai, kad Britanijoje atgimė. Ir tada netgi stoikės tos, ne, visos to, klasika ten. Yeah. Nu, tai buvo prestižiškas sportas. Yeah. Visada eidavo, būdavo pilnos salės, žinai. Ten tas pats Alyvot, kuris čia skabo, ne, yeah. Jis buvo personažas, jis turėjo savo kažkokią tą misiją, viziją, jisai maištavo prieš kitus. Buvo. Tas pats Tysonas, jisai galbūt iš kitos pusės, bet jis irgi pakeitė, žinai, jisai per savo demonus, jisai parodė, kad jis negalima daryti taip. Tavars, jeigu tu boksuojas, tu netikėtinai talentingas, bet alkoholis, narkotikai, ten linksmybės sugriauna tavo gyvenimą, žinai. Ir dabar va Tysoną reikia sekti. Dabar jisai turėtų būti sekamas dar labiau. Jisai pasako, jisai dalinasi, žinai, jisai jaunimui sako, kad nedarykit to, ką aš dariau. Jis sąmoningai dabar jau ir suvokė tai, ką jis darė ir kad jis darė gal, nu, ne viską teisingai, aišku. Taip, o dar nepaminėjau, kad boksas nėra kovo. Jeigu tai paėmus, ta prasme, čia jau tokia filosofinė. Čia ne kovos menas. Čia ne kovos menai. Nėra kovos menai, nes kovos menai yra atėję iš Azijos, o boksas ir į graikų romėnų imtynės, iš ko po to išsivystė laisvosios imtynės, tai yra antikos. Iš antikos atėję ir jie nėra priskiriami prie kovos menų, vien dėl to, kad jie neturi kažko savo kaip filosofiją. Nu, ir iki yra ta filosofija, nes kovos menai, jie turi savo ir filosofiją, visokias sąlygas. Kovos menas. O boksas yra, kaip pasakyti, jis gal toks kaip gyvenimas. Jis toksai, nu, jis kitoks, gal nuo visų tų kitų šiek tiek, nes jis toks jisai minimalistinis, yra trys smūgiai, bet jų atlikimo variacijų yra begalybė. Ta prasme, atrodo, tiesų smūgį gali atlikti ar pilnai ištiesiant petį, ar trumpą smūgį, ar ten staigų, ar pagazinantį, ar lengvą, ar iš distancijos, ar į pilvą. Nors net tų smūgių yra begalybė. Ir tu vien tiesiai smūgiais gali boksuotis. Nuo tiesių smūgių pradedi mokytis, nes tie basicsai, bent jau kuriuos aš mokau, yra kiti treneriai, kurie yra USA ar
nežinau, Azijoje, ar Rusijoje, ar Europoje, jie kitus tos fundamentalsus, basicsus duoda. Aš, pavyzdžiui, esu tos mokyklos, kur yra ten tiesų smūgiai duodami ir tokias filosofijos gal laikausi. Ir iš tos bazės tu jau gali tada klijuoti boksingą. Jis jau pats, kai tu jam duodi pagrindus, jis turi pats suvokti. Nes aš kaip ir pats minėjau, kad aš man nebuvo gal duoti tie pagrindai, dėl to aš man nelabai pavyko suvokti, bet kai man treneris davė tos pagrindus, aš pradėjau suvokti, ką aš darau ir kaip kūnas, kodėl aš čia taip sukuosi, kodėl aš čia taip smūgiu, kodėl čia nusilinkiu, kodėl čia nueinu, tai va. Bet tai yra taip svarbu, aš praeities metais sportuoju 3 mėnesius ir maždaug antrą mėnesį aš pradėjau suprasti, kaip ir kur kokią koją dėti ir kodėl jo, taip yra jo. Daroma. Ir tapasime, kaip, nes ranka, koja, nu aš atėjau, man tiesiog buvo, aš negalėjau suprasti. Atrodo taip lengva, ranka, koja, viskas. Ir man viskas, turbūt pas mane tą motoriką, kad tai ten va, o tokiam iš vis žinai lygiai ir kas po galai žinai dedasi. Tai va tą patį tiesų smūgį pastatyti, nu čia yra ką veikti, atrodo, nu kas čia, nu ir viskas. Ne. Čia yra žymiai. Kas vienas yra, kai treneris laiko tau leitinas ir tau reikia, aišku, ne kiekvienam reikia to eiti kažkokį ringą, ar eiti kažkur boksuoti su kažkuo varžybose, ar ten kažkokio ar sporto salėje boksuotis, bet vien tik tai, jeigu, pavyzdžiui, tu tai bandyti pritaikyti kovoje, kai boksuojasi, visiškai kas kita yra, nes tu ant leitinų gali boksuotis labai gražiai, bet čia aš jau kalbu apie, aišku, apie aukštą meistriškumą, aš nekalbu apie žmonės, kurie ateina dėl savęs ir kuriem tikrai irgi smagu yra išmokti savo kūną valdyti ir kuriem to kažko kovojimo savęs, nu, ten boksavimo, tą galvą mušimo nereikia, bet aišku, jeigu to nori, tai prašau, čia kiekvienas aš... Bet koks ten galvos mušimas? Nu, užsidėti aš ir taip sparinguoju, nu, pirmus kartus, nu, taigi trečdalis jėgos ten. Ne, žinoma, čia yra priklauso nuo trenerio, jeigu čia viskas yra, nu, kaip to treneris, kaip to mentoris, kuris tave prižiūri, kuris tau aiškina, šiaip yra pradžių mokomasi pagal užduotis, o kad jau taip pilna jėga boksuotis, tai čia yra varžybos arba sutartis sparingai. Realiai prieš varžybas netgi, nu, gal dar būna šiek tiek toks panašius į varžybinis, bet nėra tvarsinė naudos, gal visiška jėga boksuotis. Aišku, visai būna, nes vis tiek. Čia kaip ir bėga maratoną nėra. Charakteris sužaidžia, pavyzdžiui, ten tiesiog prieš varžybas sparinguojasi, jeigu be trenerio, tai, nu, sunku abiem boksuotis lengvai, nes, nu, abudu kovotojai, abudu vienas trenkia, kitas nenusileis. Nu, aišku, čia tikrai yra sunku. Tai va, taip, grinai save suvaldy, dėl to reikalingas treneris, kuris iš šono pasako, čia ramiau, čia stipriau, nu, tai va. Tai... Bet ištvermės atžvilgiu, tam pirmas sparingas, nu, tai tiesiog kažkas netikėtino. Atrodo įletinas, gražiai čia, bet 3 minutės, minutė, viskas, nes ten pastovi rankas turi laikyti, tik nuleidai, op, nosi iš karto nuleidai. Plius psichologinis, vis tiek adrenalinas sukyla, plius... kaip įtampa yra iš priešingo, jeigu nuo priklausomų nuo priešingo, ar jisai už tave fiziškai stipresnis, ar jisai už tave techniškesnis, ar jisai aukštesnio meistriškumo, tai va. Tai irgi turi didelę įtaką ir plius, aišku, jisai juda, keičia visą laiką, juda ne taip, kaip tu nori, kaip treneris laiko leidžiamai iš... Nu, bet čia sparingai, ko to prasme, dauguma žmonių ateina, vat, kur, ką mes dabar su savo kolegom darom, tai boksas visiems, kad visi gali pamatyti tą boksą ir kad boksininkai tikrai nėra tie žmonės išrinktieji, kurie vienetai gali čia boksą, tikrai ne, kiekvienas gali boksą bandyti, kiekvienas vaikas gali boksą bandyti ir jisai gali tapti boksininku, jeigu jis tikrai nori. Čia kiekvienas, čia priklauso, ar jisai nori to viduje. Klausyk, kokia situacija Lietuvoje su boksu? Buvo Evaldas Petrauskas, kaip jam dabar sekas? Evaldas Petrauskas praeitais metais tapo Europos čempionato prizininku, tai aš manau, jam sekas tikrai, kaip pasakyti, neblogai. Jisai ruošiasi Tokijui, aš manau, ten irgi mes jį pamatysim, tai viskas gerai, yra profesionalus boksininkai du, tokie, kaip pasakyti, nedu, yra daugiau, bet aš ten tos mūsų didžiausios žvaigždės, tai yra Egidijus Kavaliauskas ir Eimantas Stanionis. Stanionis jaunas, iš vis jaunuolis, 22. Abu jie tikrai yra perspektyvus ir aš manau, mes išgirsim, kad Lietuvos vardą tikrai garsina šitie du vyrai, nu, tikrai aukščiausių lygių. Ir pasaulio čempiono diržo ir dar daugiau. Bet skamba taip netikėtinai, kad lietuvis gali tapti pasaulio čempionu. Čia būtų pasiekimas toks. Koks mūsų lietuvio geriausias pasiekimas bokse per visą mūsų šalies egzistavimą? Imkim netgi Tarybų sąjungą, kada mes visiems buvom Lietuvos SSR.
Jo, bet šitų boksingų tokių, buvo toksai Šarkis, tai jisai buvo, jis buvo lietuvių kilmės, jis turėjo čempioną, pasaulio čempioną diržą, bet čia buvo apie, dabar aš jau, 40-osius, 30-osius metus, kažkas tokio. Nu, bet pradžia 20-o amžiaus, toks pradžia, jau trečdalis, tai va. Po to iš mūsų tokių olimpinio bokso žvaigždžių, tai čia va, nesiniai šio žmogaus garbėje yra rengiamas turnyras, Danas Pozniakas, kuris Mechike, Meksikoje 1968 metais tapo olimpiniu čempionu. Po tais pačiais metais Jonas Čepulis tapo sunkia svoris. Danas Pozniakas iki 81 kg, Jonas Čepulis super sunkaus svorio, jisai boksavosi George'u Foremanu. George'as Foremanas, tai jisai nu, žvaigždė, nu, kaip su Ali boksavęsis, su Frazier'u boksavęsis, nutraukė savo karjerą ir 90-ais metais vėl grįžęs į boksą, nutraukė, nes tapo pastorium. Tapo pastorių bažnyčioje, po to vėl grįžo į boksą ir vėl pradėjo, kaip sakyti, tapo pasaulio čempionu. Tai tokie. Tai čia va, tas lietuvis Jonas Čepulis boksavęs, po to Ričardas Tamulis 64-ais metais buvo irgi bronzinis Tokijoje. Murauskas toksai buvo, Romualdas jo Murauskas, irgi žvaigždė, kuri 58-ais, aš dabar nu, jisai irgi, dabar bijau čia sumeluoti, bet tiesiog Murauskas, po to Karpačiauskas, jisai irgi buvo tikrai žvaigždė, Europos čempionas, bičiulait, nu, tikrai daug yra. Supranti, tu dabar vardinį pavardės, kurių masė nežino. Jo. Ir aš, vat, mes darėm su Kavaliausku, žinai, specialiai padariau, kad masė sužinotų. Su Stanioniu būtinai padarysim, su tavim darom, su tais žmonėm, kurie tą sportą nu, aš, kelia į viešumą. Iki šitų vyrų man čia dar kaip bet tu, kaip ta prasme, patys sportas, patys sporto šaka. Vyrai, ką jūs darot, jūs būtinai, nu, ta prasme, socitinklai, jūs būtinai kažką darykite. Egidijus, jisai veda aktyvų sos gyvenimą, jisai pastovi Facebook'e, pastovi Instagram'e, tas yra labai gerai. Kitaip ir nesužinos, tie patys jaunuoliai, jie nesužinos ir jie tenais žiūri kitus pavyzdžius ir jie netgi nesektinus pavyzdžius žiūri ir seka juos. Tai come on, daugiau žinai to socialaus gyvenimo, nes už Atlanto, jie tenais, aišku, jie turi vadybininkus, jie ten turi visko. Bet jie yra žvaigždės ne dėl to, kad jie labai gerai kovoja. Mes irgi turim nuostabiausius kovotus, bet apie juos tiesiog niekas nežino. Reikia, kad masė sužinotų. Kad masė sužinotų, reikia televizijos, reikia dienrašių visokiausių, o ir tada. Ir dar reikia būti selektyviems. Žinoma, dabar visiems čia, tu gali pasaulį parodyti, kad tu esi, kas tu esi ir kad apie tai sužinotų. Tai aš tai stengiuosi tą išnaudoti nemokamą, kaip pasakyti, reklamą, jeigu taip galima pavadinti, tą Instagramą, tą patį Facebooką. Tai va, ir bandyti per ten pasakoti žmonėm, ką tu darai, rodyti. Klausyk, nu aš klausiau to Egidijaus, klausiau dar kelių, aš būtinai ir tavęs paklausiu, nes tu šios sporto šakos atstovas. McGregor'as prieš Mayweather'į, gėda ar ne sportui? Boksui? Aš manau, ne, tai reklama yra. Gerai, nu, kaip, nu čia šou yra, tai reikia suprasti, kad čia yra žaidimas. Ar ne, jeigu tu, kaip sakai, čia tikrai nėra kažko, ar mano nuomonė, kad čia nėra kažko gėdingo. McGregor'as yra aukščiausio lygio MMA kovotojas, Floydas Mayweather'is yra aukščiausio lygio boksininkas, taip. Nu, jie daro žaidimą tiesiog ten. Mano nuomonė, gal ten ir buvo susitarta, kad tiek ir tiek raundų. Aišku, čia tų nuomonių daug visokių gali būti, bet čia yra reklama. Ta prasme, kovos sportui, ta prasme, boksui, MMA, tai yra tikrai didelė reklama, kad tokia žvaigždės kovoja ir tikrai, kai buvo ta kova, žmonės, kurie net apie boksą, apie kovos sportus, nieko nežino, šnekėjo apie tai, va, čia bus tas ir tas. Tai čia vienareikšmiškai čia yra reklama. O jie kažkokį blogą nedaro, nu, ta prasme, kad jie ten kažkaip, nu, žemintų kitus žmonės ar kažką. Jie tarpusavį gal trieš tolkina ten kažką, bet jie, nu, tikrai kažko labai baisaus nedaro. Bet Mayweather gavo tą 50 pergalę savo rekordą. Jo, 50-0 pasibėrotis. Berots jo, bet dabar planuoja, kad būtų MMA kova. Nu, bet čia irgi marketingas, nu, protingai daroma viskas, aš manau, nes... Rocky Marciano kiek turėjo, M9-0? Ar jo, 50? Ta prasme, jisai aplenkė Rocky Marciano. Nu, ten diskusija, aš dabar negaliu tiksliai atsakyti, bet panašiai ir ten, man atrodo, nedavė, žinok, šitos 50-os kovos, neužskaitė. Bet Mayweather'is, nu, okay, pagal statistiką vienas geriausių. Tavo manimu, jis vienas geriausių visų laikų?
Jisai vienas gudriausių gal, vienas gudriausių, bet kad čia irgi tokia ta nuomonė, vienas mato, aš pavyzdžiui, man gal sunkias svoris, Evanderis Holyfieldas labiausiai patinka, pavyzdžiui, kitam patinka labiausiai Floydas Mayweatheris, trečiam Ali patinka, ketvirtam Rocky Marciano, ta prasme, visi mes skirtingai matom tą geriausią, tai aš manau, tų geriausių yra daug, tik visi matom skirtingai geriausius ir jeigu jis yra pasaulio čempionas ir ne vienoj tos asociacijoje, ne vieną diržą turintis, tai jis jau yra geriausias, tai tų geriausių tikrai yra daug ir kiekvienas laikmetis turi savo geriausius. Nu, šiek tiek kalbėti valandas, jo. Ir čia mes tik atsirenkam, kuris mum labiausiai patinka ir kurį mes labiausiai kaip respektinam, gerbiam už kažkus nuopelnus. Klausyk, Aleksandrai, ko reikėtų, kad padidėtų dvigubai daugiau sportuojančių bokso Lietuvoje? Ko reikėtų? Sporto salio, trenerių, personažų kažkokių, tai medijos, palaikymo iš valstybės, ko reikėtų? Taip šnekėt, kad va, čia man reikia palaikymo iš valstybės, man reikia... Nu, okay, nu, ta prasme, subsidija arba mokesčių lengvatos, nes, nu, sporto salio išlaikyti, nu, yra ką veikti. Šildymas, žiemą, nu, va, nu, aš net nenoriu apie tai kalbėti. Aš manau... Reikėtų, kaip pasakyti, viskas ir yra daroma, viskas puikiai yra daroma, bokso bendruomenė dabar Lietuvoje tikrai atsigauna ir yra jauni žmonės federacijoje, kurie tikrai, nu, mano nuomonė, tikrai daro pavyzdingą darbą ir tai viena geriausia federacija, viena švariausia federacija, kokia yra buvus per visą laiką, nu, tos nepriklausomus, nu, kiek aš žinau, aišku, aš dar esu jaunas, bet kiek aš žinau, kiek matau, kad visą laiką, pavyzdžiui, rinktinė važiuoja į kažkokias varžybas, visą laiką su naujai apsirengia, visą laiką su remėjų gauta apranga, nors viskas atrodo taip kokybiškai, nes nu, jeigu boksingai važiuoja vienas ten su vienokiu džemperiu, kitas su kitokiu mėgstuku, o čia visa rinktinė, dabar, nu, tai atrodo tikrai, nu, solidžiai, nes tu matai, kad čia rinktinė važiuoja, tu gali prieiti, gali su jais nusifotografuoti, nu, tai yra jis smagu. Pats jaučiasi sportininkas. Taip, pats jaučiasi, kad sportininkas didesnio, kaip ta, didesnį pasitikėjimą turi. Bet šiaip viskas yra daroma, aš manau, vat, vysti tą, ką mes su kolegom Tadu Tamašausku, vat, Vitalium Vasilijum, mes darom boksas visiems. Tai mes tai darom nuo 15 metų, prieš tai, vat, Vitalijus. Ir viskas pradėjo nuo Vitalijos, realiai, nes jisai buvo įkūręs šitą klubą, City Boxing, ir tik jam ten buvo su patalpom, tos patalpos jo dingo, nu čia aš kiek va taip, va, žinau iš jo, kiek aš pasakau. Ir po to Tadas treniravo tokiam kitam klube, Sparta Gyme treniravo, kuris irgi yra tikrai, nu, geras kickbokso sporto klubas, kuris tikrai, nu, aš tik tai pagarbą, visiems jaučiu pagarbą, kurie daro, kurie aukština, nu, žinai, kaip kelia sportą, ta prasme, ar kovinį sportą. Mm-hmm. Jo. Tai va, Tadas ten treniravo, aš kartais būdavo irgi ten jam padėdavau Tadui, bet čia labai porą kartų gal tik esu. Ir jis ten treniravosi Vitalijus, nu, Vitalijus pas Tadą treniravosi. Nu, jis ateidavo tiesiog, nes neturėjo kur to boksą sportuoti, nes nebuvo iš viso klubo tokio, kad va, tu gali ateit ir, nu, aš noriu boksą sportuoti, kad būtų boksas, nu, tipo, ne kažkoks boksas, kad aš teinu mane ten. Supratau. Nors Vitalijus, jisai, nu, jis gali tikrai, jis boksininkas, jisai moka boksuotis gerai, bet jis... Taip, kad jeigu ką su Vitalijumi neprasidėkit. Tai va, o yra gintarinė pirštinė, nu, bet ten gal ne to pačio vaibo, nėra to tokio vaibo, kad tu ateini ir tu jautiesi priimtas, kad tave akseptina. Nu, to pripažinimo nėra tavęs, kad nu, tave akseptina tiesiog, viskas okay. O ten... Čia ta, aš kažkau, gintarinė, čia tas toksai sens, va, gintarinė, eisiu gintarinė, tai ten, nu, toksai, kai, vat, kur aš atlankiau, ten ateini ir tokia mėsmalė liktai, nu, bet dabar ten yra visiškai kitaip, nes ten dabar kitas arba treneris, va, tas treneris, pas kurį aš pradėjau, Valentinas Mironovas tikrai irgi geras treneris, vat, pas kurį aš pradėjau treniruoti ir viskas labai pasikeitė pas mane, tai, va, jisai dabar ten treniruoja ir irgi turi tokį gerą požiūrį ir kad, yra daug tų klubų, yra, dar sakau, ir Miroslavas Krepštalis irgi yra irgi geras treneris, rinktinės treneris, bet jisai labiau į jaunimo orientuojasi, jų klubas yra irgi. Tai va, ir kodėl prasidėjo šitas klubas, kad Vitalijus treniravosi pas Tadą, nu ir kažkaip aš atsimenu, 15 metų vasarą jo Tadas manęs paklausė, gal darom čia klubą, nu va taip, ir jų, kaip jie pradėjo, jų iniciatyvą prasidėjo tas visas darimas, nu ir jie mane pasikvietė. Aš jau tada treniravau individualiai, aš dirbau impulse, treniravau žmonės boksą irgi. Tai va, ir nu, mes pradėjom 15 metais šitos patalpos, po truputį pradėjom renginėti, viskas taip aplink šitą pynėsi.
į varžybas dalyvavom, dalyvaudom Lietuvos čempionate. Va tais mes 16 metais visi trys dalyvavom Lietuvos čempionate. Nu ir po to viskas sukosi. Ai, 15 metais pradėjom Vingio parke daryti treniruotės viešas, 16 visus metus darėm viešas treniruotės 17. Nu ir viskas taip sukosi, dalyvaujam renginiuose visokiuose, ta prasme, aš pats dalyvauju kaip, nu kaip aš pats už save, ta prasme, dalyvauju, jie kaip už klubą dalyvauju, mes kaip su klubu dalyvaujam. Nu ir svarbiausias tai, manau, ne tai, kad ar jie, ar aš, ar kitas klubas, ar ten kickboksas, bet svarbiausia yra tas, kas, nu, kaip fizinį aktyvumą kelia, žinoma, nu, mano požiūriu, tai boksas. Man svarbiausia, kad didėtų bokso kaip masiškumas, nes didės masiškumas, daugiau jaunuolio ateis į boksą, didesnė galimybė, kad kažkokios aukšto lygio varžybose jie, tarsi, negalės sudalyvauti, bet čia tik tai viena iš dalių, pagrindinė tai fizinis aktyvumas, parodymas žmonėm, kad boksą gali sportuoti visi, kad boksas tikrai nėra kažkoks sportas, kad ten skaupskau išrinktiesiams, ar jis yra agresyvus, kad jis yra toks kilnus sportas su pagarba, kad tu gerbi vienas kitą, kai boksuojasi, kad tu ten nemuši, kur negalima, nemuši į vietas, kuriuose gyviškai pavojingos, ten pakaušis, pavyzdžiui, į nugarą nemuši. Tai, nu, tu tikrai su pagarba boksuojas, arba kažkas atboksuojas, kažkas hop, tu iškart su pagarba atsiboksavai, iškart paspaudi ranką. Tai čia tas pagrindinis dalykas, kad tu ką tik žmogų norėjai užmušti, o po to jau spaudi ranką ir nu, tu jo nenori, nu kaip, iš dalies nori užmušti, bet nu, taip, tiesiog tas sportinis pyktis, jis nėra kažkoksai agresija. Tai va, ir mūsų tas pagrindinis yra toks, kaip vizija mūsų yra boksas visiems. Ir kad, mano nuomonė, ta vizija tikrai pildosi, nes nu, sportuoja nuo pačių mažiausių iki, sakau, 60 metų yra klientų, yra tokio amžiaus, aišku. Pasakoju, kad pas tave sportuoja Monika, dainininkė, Karolina Mėščino. Ant kiek svarbu, kad ateitų tokie socialiai labai aktyvus žmonės? Žinai, kaip pasakyti, jo, pasakoju, bet aš žinai, gal čia jos yra labai fainos merginos, bet aš gal, nu, man visi, ar jie visi yra jie visiškai, ta prasme, visi mes esame žmonės vienodi. Ne, aš suprantu, bet pavyzdžiui, Karolina įdeda nuotrauką, kad jinai treniruojasi. Ir jo, ne, tai 100 tūkstančių sekėjų pamato, blemba. Jinai nesėdi kažkur nerūko, jinai boksuoja, ne, tai taip, jinai pavyzdys, šiaip jinai yra pavyzdys. Nu, Monika, Karolina, yra kitų žmonių šiaip, boksininkų ar jaunų žmonių, kurie man yra pavyzdys. Ir jeigu jie pas mane ateina, aš jau, nu, iš jų galiu kažką pasisemti. Jiem, jeigu aš jiem galėjau kažką duoti, man irgi yra smagu. Bet, ta prasme, visi mes esam, kaip pasakyti, pavyzdys vienas kitam ir jeigu ar galim kažko iš vienas kito pasimokyti. Tai va, o tų žmonių skum, man smagiausia, kad ateina ir menininkų daug, tas nenuva tokių, kaip pasakyti, žmonių, kurie yra susiję su visiškai kita, kaip sakyti, sfera, negu ten boksas dažniausiai buvo priimtas, kad būtų suprasti, kad būtų susijęs, o su va, nu, menais, su nu, visiškai kitais dalykais, negu ten boksingai, kad seniau buvo tokie, atrodo, plikas, piktas, kuris nori iškart kažkam kažką blogo. Čia pas mus tik tai buvo. No. Aleksandra, geriausia tavo manimo, geriausia kova visų laikų bokse? Geriausia visų laikų kova bokse. Man labai patinka kova. Yra, aišku, tai Thrill in Manila ir Rumble in the Jungle. Thrill in Manila, tai čia kur Frazeris kovoja su Ali, Rumble in the Jungle, kur Foremanas, tas, vat, su kurio boksavosi Jonas Čepulis, boksavosi su Ali irgi jo. Nu, ten nei, taktiškai labai įdomi ta kova, vat, ir nes Ali leido, kad jį muštų Foremanas, priminėjo ant savęs smūgius, ir po to Ali pats nokautavo, nes išvargino jį. Taip. Tai va. Tu galvoji, dėl to gali būti pas Ali Parkinsonas, kad jisai tiek daug praleisdavo smūgių specialiai. Nu, jisai daug smūgių praleisė, nebuvo toks boksininkas, kuris labai daug gynėsi ir o šiaip aš, nu jo, jisai daug praleisdavo smūgių, bet aišku, čia irgi sako, kad tai yra paveldima liga, kad tai yra įgimta. Daug faktorių, aš manau, gali takoti, čia aš nesu daktaras, negaliu ką spręsti, bet mano nuomonė. O šiaip vat mano kova tai toksai buvo Ronas Lailas ir čia yra dabar 80 metų pradžia, jo, Ronas Lailas, ten jinai ta kova truko tik 6 raundus, bet Ron Lail prieš tą patį George Foremaną. Lailas, jisai pradėjo labai vėlai boksuotis, bet jisai daug, kaip pasakyti, laiko praleido, kaip pasakyti, įkalimo institucijoje ir jisai va taip nusprendė, kad jisai bus boksingas. Ir atėjo, ten vieną kovą, kitą kovą laimėjo, bam, kontenderis su George Foremanu, kuris jisai žiauriai yra geras boksingas.
Ir ta kova, kad jie boksuojasi, ten, skau, įves YouTube Ron Lyle, tai iškart mes tą kovą. Kad vienas vien, nu, pradžiai pradėjo lengvai ir toks atviras boksas. Laiko čia rankas, bum, muša, ta prasme, negaili vienas kitą, bet, prasme, manas pas abudu bičius, ta prasme, žmonės, toks charakteris, kad, nu, visiškai jiems, ta prasme, nu, tokia išgyvenimas. Tai vienas krenta, viena braundė, stojasi, kitas krenta, vienas krenta, kitas krenta, vienas krenta, kitas krenta. Nu, galų gale Foremanas laimėjo, bet tas Lailas Foremaną paguldo, tada Foremanas Lailo. Tai va čia man tokia kova, kuri, nu, tikrai labai patiko. Aišku, Arturo Gatti, toks dar buvo boksininkas, ir su Wardu jis kovojo du kartus, tai irgi. Man labiausiai patinka kovas, kur yra tas toks rodomas charakteris. Nu, gal dėl to, kad man pačia pas mane pati yra toks, aš boksuojasi dabar. Į 91 plus kategoriją, mano varžovis laik būna, nu, žymiai didesni, 110, 120, yra tekę 140 boksuojantis, nu ir toksai, eini boksuojasi ir, nu, kažkaip nori tą didelį nugalėti. Tai man va gal tas toksai irgi artima, kai matai, kad žmogus nepasiduoda ir jis eina, nu, toliau iki galo, kovoja, tai man gal tai yra artima, dėl to man tokios kovos traukia, tai va. Klausyk, dabar įsivaizduokim, duoda tau biletą į bet kokią kovą, kuri tik tai galėtų įvykti arba įvyks, ką pasirinktum? Nu, kaip visi svajojo prieš ant metų Mayweather'is prieš Pacman'ą, ne, įvyko kova, bet ten nusivylimas turbūt buvo daugeliu fanų. Aha. O dabar kokios kovos tu lauktum, arba laukia, arba norėtum tiesiog gyvai pamatyti? Gyvai pamatyti norėčiau, kokios kovos. Nu, jeigu tai paėmus, tai manau, vat tą kovą, kur sakau, Foremanas su Ali. Nu, aišku, jinai yra tokia kaip mainstreamas ta tokia, jinai viena populiariausia ta Rumble the Jungle, kur kovojo jie ten. Nu, bet jinai tokia su ir su didelė istorija, kad Ali buvo, nebuvo tiesiog boksininkas, kad ten, bet jis buvo toksai ir kaip speakeris, ir motyvacinis speakeris, ir jisai kovojo už juodaodžių teisės, ir tai tikrai, nu, įkvėpė ir tokie dalykai, kad jisai, nu, kad jisai per savo boksą, tokia kaip maištą, kad jisai, nu, jis iš tikrųjų daug pasiekė, kad boksas jam padėjo buvo kaip pasakyti, kaip kažkoks būdas, įrankis, taip, per kurį jis galėjo save, nu, padėti kitiems žmonėms. Tai vat, tai tikrai įkvėpė. Tai vat, ta kova irgi, kad jie Rumble in the Jungle, kad jie kovojo iš tam Afrikoje, kad irgi tai atkreipimas į tai, kad, nu, mes visi vienodė ir to akcentavimas man irgi artima, nes mes irgi, sakau, boksas visiems, man yra smagu treniruoti visiems ir kad per tą boksą, kad gali suvienyti, nu, per būtent žmonės, visokiausių žmonės treniruojant, tu gali įskiepyti tai, kad, nu, mes visi vienodė, visi mes sportuojam ir visi mes galim tai pabandyti, nes svarbu, ar mes esam Japonijoje, ar esam Amerikos valstijose, ar esam Lietuvoje, ar esam Afrikoje, ar esam Azijoje, ar Rusijoje, ar bet kur kitur, mes visi esam vienodė ir tas boksas gali tave vienyti, nes tu gali nuvažiuoti. Tas mažesnis gali. Tu tiesiog surasi kalbą, tu nesupranti, ką jis kalba, bet tu parodysi, čia yra džebas, čia yra ten aperkatas, čia yra hukas ir jūs ten kažką galės visien susikalbėti. Ir tai, kad tai yra tokia international kalba, tarptautinė kalba, tai va, tas yra smagu. Aleksandrė, paskutinį klausimą visiems užduodu vienodą. Įsivaizduokim, tu stovi dideliai štai, minė žmonių didžiulė, yeah. Žinai, visi tave žiūri, visi laukia, kad tu jiems kažką pasakysi, plus visos kameros, absoliučiai viso pasaulio kameros nukreipia yeah. su tave ir transliuoja. Ką tu ištransliuotum visam pasauliu? Ką aš transliuočiu visam pasauliu? Ką palinkėčiau žmonėm? Ar... Tiesiog, ką pasakytum? Tiesiog tavo duoda mikrofoną ir kalbėk, sakyk, ką nori. Supratau. Aš manau gal, kad tikėti savimi ir tikėti savimi, mylėti tai, ką darai, bandyt. Aišku, čia irgi taip aš sakau dėl to, kad aš gal turiu veiklą, kurią aš myliu ir kuri man patinka. Bet ieškot, man gal tai davė, kad aš priejau prie šitos veiklos, dėl to, kad aš labai daug ieškojau. Mano tėvai mane gal link to pastumėjo, kad mane sakė, eik čia, eik ten, bandyk tą, kad ieškot, daug ieškot. Ir jeigu pavyksta mylėti, nu, kad meilė, nu, aišku, ta tokia meilė, kaip stengtis mylėti, kad nenorėt gal to didelio atgalinio ryšio. Tiesiog bandyt mylėti, daryt. Tas atgalinis ryšys, kad nelauk, pavyzdžiui, darai tu kažkokį dalyką savo, pavyzdžiui, treniruoji ir nelauk tų pinigų, kad aš darysiu ir atrodo, lyg noriu, ar šlovės kažkas, kad ta, bandyt savyje pažadinti tą vidinę motivaciją, ne išorinę, kad kuri yra ten tas toksai, kaip pasakyti, pinigai, kažkia šlovė, ar kažkia medaliai, ar... Ne kažkokie medaliai, aišku, bet, nu, kurie, ar medaliai, ar šlovė, ar pinigai, o bandyti tiesiog, bandyti daryti
iš vidinės tos meilės, kad tau darai, nu, tai tau tiesiog patinka bandyti surasti tai. Nu, vat, pavyzdžiui, man kodėl yra ta tokia meilė skiepyti tą boksą, bandyti parodyti kitiem, aišku, bandyti parodyti tiem, kuriem yra įdomu. Jeigu žmogui neįdomu, aš jokių būdų, nereiktų to boksą, nereikia. Bet tada tu jautiesi laisvas, nu, stiprus, kai tu jautiesi stiprus, tu jautiesi laisvas. Nu, ir man toks pagrindinis, kad bandyti jaustis, bandyti mylėti, bandyti ieškoti, bandyti ir tada gal bandysi surasti tą laisvę, tą tokį kažkokį, nu, pripažinimą pačio savęs. Tai va. Super, klausyk, ačiū tam.